Tęsiam. Šiandien pas mus yra laida, rubrika jaunimui. Tai yra jaunimui, kuris nežino, kur stoti, ką veikti, ko mokintis. Pas mane čia dvi kameras, aš vieną žiūrėsiu, kitą žiūrėsiu. Ir yra pasimetęs, nesupranta, kaip elgtis vienoje ar kitoje situacijoje. Pirmiausia, įsiaiškinkim, kas yra tas jaunimas, kas tai, tai amžius pase, ar tai vidinė energija, ar tai dar kažkas tokio. Nes nu, žmonės kiti sakys, aš irgi jaunas, aš jaučiuosi viduje, vidumi jaunas, vis 18 amžinai, taip toliau, tai liečia ne tik moteris, kurios visada nori, aš jauniau kažkodėl, tai liečia ir vyrus. Ką daryti su tom, kaip elgtis, kaip yra, sakykime, ne tai, kad teisingai gyventi, bet kas gali mūsų nuvesti ten, kur mes norime atsidurti, kur mes norime nueiti. Ir svarbus dalykas įsiaiškinti vis tik tai, kaipgi ir ką mes vadinsime. Man jaunimas tai yra tik tai tas, kas neturi patirties. Amžius aš nelaikau, kad yra kažkokia prasmė tame. Amžius, tai, žinot, yra labai tokia liūdna frazė ir iš tikrųjų galite pasitikrinti, duodu iš kartų užduoti jums, kas nori iš tikrųjų suprasti daugiau galbūt tą aplinką, kuri supa jūs. Yra trys datos žmogaus gyvenime. Tai yra pirma data, kada jis gimė, antra data, kada jis mirė, ir trečia data, kada jį palaidoja. Tai yra labai liūdna, kai artimas žmogus, ar tolimas žmogus, ar bet koks žmogus sako, aš jau nenoriu keistis, aš jau susiformavau, aš jau pragyvenau gyvenimą. Tai yra jis mirė. Man jisai miręs, nes jisai nenori keistis, jis nenori aukti, tobulėti, priimti, įsileisti kažką naujo. Jisai mirė. Ar yra toksai dalykas, kuris atsitinka su visais? Standartiškai ne. Tai yra kiekvienas žmogaus pasirinkimas, mirti ar kurti, išduoti idėją, ar vis tik tai nepasiduoti gyvenimo aplinkybėms ir judėti į priekį. Aš stengiuosi įsilaikyti tame aplinkoje matau daug labai žmonių, kurie išduoda idėjas, kurie išduoda tą tikėjimą. Ir svarbiausia, kad nėra ne vienos priežasties, kad dėl ko jie to negalėtų daryti. Nėra ne vienos. Aiškiai žino net ir jie, kad tai įmanoma padaryti, bet jie kažkodėl tai išduoda, randa daugybę pasiteisinimų, randa daugybę priežasčių, kodėl to nereikia daryti, kodėl tai jiem gal nepavyksta, net nešneka, jie kitaip pasiteisina, išsisuka. Taigi, o jaunimas pasižymi tom, kad jisai neturi tų problemų, neturi tos patirties, nu, skaudžios, geros, įvairios, malonios, neturi. Ir nesvarbu, kiek žmogų metų, jeigu daug metų, tai nėra patirties, jis nieko nesupranta apie gyvenimą. Ir kaip sakom, irgi taip pat toks pusiau anekdotas, kad išmintis ateina su senatvė, bet kartais senatvė ateina viena. Todėl šio ryto valanda skirta jaunimui, aš laikau jaunimą maždaug pagal pasą, tai iki 20 metų. Šio laikė šį greičiai didžiuliai, galimybės didžiulės. Mes žinome, kaip tampa žmonės ir naudingi, ir žymus, ir turtingi 25 metų, 27, 30. Reiškia, jau jaunimas šiek tiek pasikeitė. Todėl reikia atskirti visgi, kas, kom skiriasi ir kokie pliusai ir minusai yra būti jaunu, ir ar būti jau patyrusiu, pagyvenusiu, ar tas augusiu. Jaunimas neturi vienintelio dalyko, tik patirties. Tai yra trūkumas, aiškus, akivaizdus trūkumas, dėl ko jie tiki ir visokiom nesąmonėm, nori viską pabandyti, nors tai akivaizdžiai jos sužalos, jiems pakenks, arba jiems to nereikia. Bet nepraėję to kelio, jie negali suprasti. Kodėl? Todėl, kad iš kur atsiranda tos problemos pas jaunimą. Nes jaunimą dažniausiai mokina tie žmonės, kurie taip pat neturi tos patirties. Taip pat neturi tos patirties. Jie verčia jos daryti tai, ką juos pačius nepadarė laimingais. Jis sako, vaikeli, eik, baig mokyklą, eik į tokį universitetą, gauk diplomą ir tada tu ten susirasi darbą ir bus tau viskas fainai, gerai ir tu būsi laimingas. Bet
paklausus tą žmogų, kodėl tu man tai siūlai, ar tu jautiesi laimingas, ar tu pasiekė to, ką norėjai. Ne, aš tai ne, man buvo tas, anas, trečias, penktas, dešimtas, bet tau pavyks. Be abejo, kyla samišis čia, pas jauną žmogų, jis nesupranta, jam nesusidėlioja, jam pakrypsta psichika, jis nesupranta, jis pradeda maištauti, jis galvo, kaip dabar man žmonės mokina, kurie gyvena, atsiprašant ten kažkur, kur tamsu, bet gal šilta jaukių, nežinau. Ir sako, man ką daryti, ir man bus kitaip negu jiem. Kažkas ne to vyksta su mūsų gyvenimu, ir tai yra, vat apie tai turėtų būti diskutuojama. Nedraudžiamas alkoholis tiesiog, o siūlymo alternatyva. Nesakyti, kad tu eik mano keliu, bet mano kelias mane niekur netvedė. Štai kodėl maištas kyla pas jaunimą, kodėl jie priešinasi. Bet be abejo, saugia sakė, ką tu gali sugalvoti, ką tu gali pasiūlyti, o jaunimas nežino. Jį nemokino mąstyti algoritmais logiškais, kad yra pasirinkimai. Jį mokino paklusti, tikėti, pasitikėti, bet nežinoti. Mokino paklusti, bet ne mąstyti. Mokino atitikti, bet nelogiškai priimti sprendimus. Todėl turim, ką turim. Ir mes irgi, jeigu grįžtume, aš irgi taip pat nelaikau save ten, ne jaunų, gal nesenų, kažkokio tai, bet irgi grįžus aš daugybę tūkstančių dalykų daryčiau kitaip. Bet aš tikrai žinau, ir kodėl daug žmonių vyresnio amžiaus pateisina tai, kad oi, nenorėčiau pakeisti savo gyvenimą, visos problemos būtų gerai. Tai yra veidmainiaujat jūs. Tūkstančius dalykų jūs norėtumėt padaryti kitaip. Nereikia čia pasakot. Tikrai, negi jūs norėtumėt nukentėti, susipykti, išsiskirti, bankrutuoti? Tikrai ne. Bet tai atvedė be abejo mus, kur mes esame. Ir kadangi mes tada neturėjom, iš tikrųjų, nebuvo tokių žinių, nebuvo tokios pagalbos, mums teko patirti. Bet dabar jaunimui, kas dabar jaunimas, įtemkite ausys, dabar į jūsų klausimus yra visi atsakymai. Kas yra visi atsakymai? Jie buvo anksčiau, bet dabar jūs galite pasiekti. Jūs galite pasiekti ranka. Tai yra internetas. Taip, dėl kokių atsakymų reikėtų mokėti pinigus, reikėtų galbūt vykti į kažkokį kitą šalį, kad išmokti kažko, galbūt dėl kokių reikėtų labai stipriai prakaituoti, bet jie yra. Ir ačiū Dievui, kad žmonės vis daugiau dalinasi savo patirtimi, jie dalinasi tom, kad supranta, kad to, kai praėjo tą kelią, gali padėti kitam. O kaip sakė dvasiniai guru, kad išgelbėk nors vieną žmogų ir tu pakeisi pasaulį. Todėl jie pradėjo tai daryti, dalintis. Čia jaunimų taip pat patarimas yra, jūs stengiatės mokintis iš to, kieno pašaukimas mokinti. Čia yra didelis labai pavojus, patikėti žmogumi, kuriam pasisekė, sakykime, pasisekė, tai yra pasiekė kažką, ir bandyti pritaikyti taip, kaip jis tai suprato. Bet ne Zuckerbergas, ne Bilas Geitsas, ne Donaldas Trumpas nepasakys jums, kaip nueiti ir gauti tai, ką jie turi. Tai kad tam reikia būti mokytoju. Toliau reikia klausytis mokytojų, gūrų, mokytojų, trenerį, verslo, savijugdos. Nesvarbu kokio, tai yra jų daugybė. Tiesiog jie moka sukurti metodologiją. Žingsnis po žingsnio, kaip nueiti ten ar ten. Ir tada jūs galėsite kontroliuoti savo veiksmus, jūs galėsite valdyti savo gyvenimą ir lengviau, su mažiau problemų, su mažiau iššūkių, išgašių, nueiti link ten, kur jūs norit nueiti. Jeigu jūs pasirinksite, sakykime, mūsų protėvų kelią, tai su šiais greičiais, tai jūs šiandien turtingas ir tuo bankrotas. Poryt įsimylėjęs, už poryt įsiskyręs. Šiandien sveikas ir tuo ligotas. Tai jau žmogus nenori to ir jisai bijo to imtis daugelis veiksmų ir sako, aš geriau susirasiu kažkokią šiltą, komfortišką vietelę, sėdėsiu tenai. Bet kas iš to? Jeigu siela miršta, jeigu jūs nekuria, tai jeigu jūs neina, tai jeigu jūs nedaro, tai jeigu jūs nenešat naudos žmonėms, kas laukia? Depresija, energijos stoka, nusivylimas, nepasitikėjimas, grubiai tariant kančia. Bet mesgi nenorim to. Todėl mes esam čia. Taigi, gerai, toks įvadas, kad jūs suprastumėt, pagautumėt kampą, apie ką aš kalbu. Ir šis video bus skirtas visada tik tai jaunimui, tai yra jauniems žmonėms, kurie mokinasi mokykloje, arba baiginėje mokykla, arba universitetas, arba negali pasirinkti specialybės, kaip realizuoti save. Aš labai džiaugiuosi, kad man tenka
mokinti jaunimą, tai yra 20 metų, 22, 25, aš matau, kiek jie turi energijos ir kiek jiems reikia tokios net ne paramos, ne pagalbos, bet tokio padėti nukreipti savo dėmesį tinkamą linkmę, tai yra pasidalinti patirtimi, patarti, ką daryti vieno ar kitoje situacijoje, nes situacijos visos skirtingos, bet jeigu aš toje situacijoje žinau, pavyzdžiui, 100 sprendimų, tai visgi aš daugiau apie ją suprantu. Ir taip pat šioje laidoje aš pasakosiu savo istorijas, kaip aš bandžiau verslauti, kaip aš bandžiau daryti kažką, tai kadangi vesiu tai kiekvieną antradienį, jūs galite prisijungti ryte, kol kas planuojam laiką ar tai 10, ar tai pusė 10, ar tai 9, žiūrėsime kaip. Šiandien sustreikavo, nepavyko ne YouTube'o sutvarkyti. Na, šiandien sustreikavo YouTube'as, todėl šiek tiek liūdna, bet per Facebook'ą bet mes galime bendrauti, komunikuoti. Matau, prisijungusių yra 90. Smagu, ačiū Jums. Paspauskite laiką, paspauskite patinka, paspauskite pasidalinti, padėkite kitiems. Galbūt atrasite naujų draugų, galbūt atrasite naujų idėjų. Ir dabar man kas ateina, kadangi laisvo forma vyks visą tai, nes aš čia nemokinu kažko tai, aš tiesiog dalinuosiu savo patirtimį, kad mokinčiau jūs, ačiū už laikus. Tam yra skirti mokymai. Tiesiog čia mes kalbėsime, diskutuosime, aš manau, kad tikrai mano patirtis pravers ir jum, pravers ir galbūt jūsų artimiems. Dabar tik, kad prisimenu va tokią vieną situaciją, labai įdomią, su vienu mano mokiniu, labai fainu jaunimu, aš neminėsiu vėlgi vardų, nes leidimų negavęs, tai aš stengiuosi to nedaryti. Ir va duosiu pavyzdį, kaip galima nueiti netenai, ir atiduoti daug energijos, daug laiko, paskui yra galimybė nusivilti, galimas variantas, kad nusivilsit, nepasitikėsite, stresosite, kažkas ten, nežinau, užgers, kaip sakant. Pavyzdžiui, vienas jaunolis, fainas, motivuotas, labai norėjo atidaryti, nu, sakykime, sporto klubą. Iš jo kilo kažkoks noras. Aš giliai pasakau iš mokyklos kurse, iš kur kilo mūsų norai, iš kur ateina mintis, ten ne viskas taip paprasta. Jūsgi negalite dabar savo pasakyti, apie ką aš galvosiu už minutės. Jūsgi negalite savo dabar įsakyti, kažkaip padaryti taip, kad jūs už valandos juoktumėtės arba liūdėtumė. Jūs negalite savęs priversti rytoj 12 valandą įsimylėti. Kas valdo? Tai aš pasakau, visą tai yra atsakymai, be abejo, viską yra atsakymai. Tai tas jaunolis, jaunas vyras, jisai pajuto norą, pajuto tai, jį užkabino, jį motyvavo ir sako, aš taip noriu tai daryti, aš noriu tai padaryti. Ką daryti, nežinau, nuo ko pradėti taip toliau. Aš matau, kad viskas labai arti, bet šiek tiek netenais savo dėmesį fokusuoja. Ir aš sakau, tu pabandyk, nueik, praeik tą kelią, nesiroš, neplanuok, praeik tiesiog kelią ir tu pamatysi, kas tai tavo duos. Ir jis sako, tu kaip taip paprastai? Sakau, taip paprastai. Tai gal reikia planuoti, daryti, surašti, investuotojai. Tai sakau, ne, tau reikia praeiti. Jis nueina, pabando, praeina ir grįžta ten savaitės bėgiai, jam ateina absoliučiai labai arti tos idėjos, tos tėmos, pasakykime, ne, ateina visiškai kitoks noras, bet labai šalia to. Ir jis taip dega, jau dega turbūt antrą mėnesį. Antrą mėnesį daro, dega, keliauja po Lietuvą ir ruošia startupą, kurį aš manau, kad jūs irgi nustebins. Ir nustebins ir jums patiks. Tikrai patiks, kiekvienam žmogui patiks, ką jis daro. Įsivaizduokite, jeigu neturėtų manęs. Jisai prisiryštų prie to, kas jam norisi, jis taip supranta per protą, nes jis negali matyti tai kitų rakursų, kitų kampų. Ir jis būtų daręs, bandęs daryti, investuotų, bankrotuotų, kentėtų, nusivyltų ir išvaistytų savo du gyvenimo metus. O jau šiais metais jis padarys kažką tokio vau. Yra daug, daug dalykų. Kitas, tarkim, irgi taip prisimenu, kaip istorijas. Aš mėgstu labai realias istorijas, žinot, aš manau, kad jūs mėgstat irgi taip pat. Kitas mokinys mano, turi nuostabų verslą, viskas pasi gerai, fainai. Ir jis stumdosi tame, kaip išplėsti, kaip padaryti, nes prisirišo prie to, ką daro, ką moka. O besigyvinus pas mane, besimokindamas, jisai suprato, kad jisai jau turi perėti kitą lygį. Perėti ne į tą tokį, kaip sakykime, gamybinį procesą, pardavimai, jo? Tą patį daryti, o jisai kažkokį tai kitokį, tarpininkavimą, mokėjimą sutarti, susiderinimą su kitom kompanijom, tai yra kitokį lygį, žinot, tokį, kaip sakykime, nu, mes pradedam, sakykime, visi gyvenimą nuo valytojo, nuo indų plovėjo ir paskui mes turime augti iki prezidento, vaizdžiai. Kada pereiti į kitą lygį?
Tai baisu, sunku, neaišku, mes savim nelabai tikim. Tam reikia ieškoti žinių, kaip tai daryti. Arba žmonių, kurie padės, patars. Todėl aš vedu tą laidą. Jeigu užduosite gerą klausimą, jeigu užduosite... Yra klausimų? Jo, gerai. Ok. Labai gerai. Gerai, matau, Emilija uždavė klausimą tokį platų. Labas rytas, labas Emilija. Vakar dienos pokalbėje minėjote, kad yra gerai neturėti jokių rūpesčių su pinigais, kuomet gali pirkti, ką nori, kur nori. Aš nesakiau, kad tai yra gerai, nors manau, kad niekas neprieštaraus, kad tai yra gerai, bet tiesiog pasakiau, kad vienas mokytojas irgi treneris sakė, kad čia aš kaip pavyzdį pasakiau. Bet faktas, tik aš irgi tikrai taip noriu, kad nežinot kainą už nieką, ne? O ką daryti tokiems žmonėms, kurie tų rūpesčių niekada neturėjo ir staiga prarado visą, ką turėjo? To pasiko, jie nesugeba išsiversti iš tokios padėties. Jie nemoko dėlioti savo finansų, apskaičiuoti jų, kiek gali skirti vienam ar kitam. Ir tuomet galbūt ta priklausomybė nuo pinigų nėra tokia ir bloga. Pavyzdžiui, mane įverčia mąstyti pačiose įvairiose situacijose ir leidžia man nebijoti nesėkmės. Ką manote? Tiesa, galiu taip pat papasakoti apie tą mokytoją, apie tą trenerį, apie verslininką, kuris yra milijonierius. Būtent jisai moka skaičiuoti ir žino kiekvieną centą, kur išleidžia. Neišleidžia niekur, kur nereikia. Visur skaičiuoja ir masto. Todėl be abejo jisai bankrutavęs buvo ten ne kartą. Taip pat kaip ir daugumo žmonių didelių buvo jau prie krizės atėję. Todėl iš karto pasakom, kad įvairius dalykai yra. Mes aišku norime, kad mums visada sektųsi, kad visą laiką judėtume į priekį, kad visada būtų viskas gerai. Bet čia jau ezoteriniai dalykai. Ezoterinius dalykus aš kalbėsiu kitoje laidoje, dėl ko ir kas su mumis atsitinka, kas yra karmos priežasties pasekmės dėsnis, kaip perėti į kitą lygį, bus ir tokia laida su rubrika saviugda, dvasingumas, ezoterika, o tokie dalykai, kur gilus, visokie gilus dalykai, visiškai mistiniai, kuriuos negali nei įrodyti, nei pačiupinėti, nors jie veikia mūsų gyvenimą ir mes galim rasti faktų, kad tai vyksta. Todėl atsakysiu vis tik klausimą. Kai žmogus labai prie kažko prisiriša, tai yra sureikšmina, tai tampa jam gyvenimo prasmė, jis to netenka. Kam? Tam, kad ne tam, kad jisai blogas, ne tam, kad jis nusidėjęs, dėl to, kad jis prisirišęs. Ir mes žinome, kad iš tikrųjų bet koks prisirišimas bus atrištas. Kokie pavyzdžiai? Pavyzdžiai, kažkas padaro tikslų darbą ir turi visą laiką didžius konfliktus. Kažkas padaro tikslų šeimą ir jam niekaip nepavyksta sukurti gerų santykių. Kažkas padaro tikslų vaikus ir vaikai išaugę palieka ir niekada nebendrauja su tėvais. Kažkas padaro tikslų pinigus, bet neturi daugiau nieko, galbūt skirus jos. Tai yra kaip pridėlis prisirišimas, bet čia toks daugiau jis labai, nu, toks, ką daryti su juo, sakykime, ne? Nors aš duodu metodikas iš mokykloje, kaip juos atrišti, bet čia daugiau energetinis, tai yra disbalansas. Įvyksta disbalansas, tai yra, kai mes atiduodam visą energiją kažkam, mums nelieka kitiem dalykam. Tai čia vat, yra principinis toks, todėl tam, kad mūsų subalansuoti, o visą tai yra subalansuoti, žinote, kaip atsistato gamta, jeigu žmogus nekiša nagų, kaip atsistato viskas. Žemės trauka, gravitacija, kai viskas susibalansuota, tas pas ir čia. Jeigu yra didžiulis, jo, nemastymas, kad gali pinigų trūkti, kad galima netekti, kad pas mane viskas bus gerai, iš čia iškyla galbūt kažkoks išaukštinimas savęs, žeminimas kitų, ir taip turi puikybė, ego. Galvasi, kaip subalansuoti tokį žmogų atimti. Todėl turime būti turtingi, bet mylintis. Turime dievinti savo vaikus, bet nemanyti, kad jie mūsų nuosavybė. Mes turime kurti, bet nemanyti, kad mes patys geriausi. Ir va čia yra balansas. Tiesiog daryti, ką privalai, kas priklauso. Todėl toks lengvas klausimas, bet čia ezoterika, jūs susigaudysit, kas mane stebėsite, suprasite, kokios tos laidos, kas vyksta. Man visada patinka žmonės, privalau apie tai pakalbėti, keista, kad visi žmonės, kurie rašo komentarus, tokius kaip šia, kažkur, aš nekalbu apie trolius, troliai yra irgi gerai, bet, tarkim, jie kritikuoja ir sako, nesąmonė, tu kalbi apie pinigus, bet jie neturi milijono. O milijonieriai nekritikuoja, žinokit, aš pažįstu daug draugų, kurie iš tikrųjų labai daug pasiekia, jie sako, tu gerai šneki, tu teisingai, taip reikia, tu keista, keista, ne? Tie, kas turi tai, jie nekritikuoja. Tie, kas neturi to, vietoj to, kad mokintis, jie, kodėl?
A todėl, kad jie šneka ne ant manęs ar ne tokių kaip aš. Jie šneka apie save. Ir taip pat labai juokingas skamba, kai sako žmogus, tu nusišneki. Tai yra, kai tu nusišneki, tai yra kalbinės sąmonės, tu kalbi tai, ką aš nesuprantu. Tai kas tame yra? Suprantat? Todėl čia aš rekomendacija kitiem, kad nepykite, kada kažkas kritikuoja, komentuoja jūsų veiklą, jūsų darbą. Tai normalu, tai yra gerai. Vis tik tai reiškia stumia jūs į priekį, jūs viršų, judėkit toliau, padėkit kitiems žmonėms. Tiesiog nereaguokit. Aišku, kai keiksis kažkas ar dar kažką, mes juos blokuosime visiems laikam ir viskas. Todėl, okei. Okay. Jo, Virginijau, kas tu blokuok, kas nors keikis ar kažką, tai blokuok. Taip, Saša Baradovič rašo, ieško pagalbos pradedant rūbų avalinės prekybos Šiauliuose. Gerai, iš tikrųjų, tai yra gerai. Aš negaliu nieko pasakyti, jeigu tu būtum verslas ABC pas mane mokykloje, be abejo, mano mokiniai sueina, kartu daro bendrus verslus, bendrus projektus. Saša, jeigu tikrai nori, ateik į verslas ABC, jis pas mane prasideda birželio 14 dieną, gali dabar įsigyti dar ir už gerą kainą. Ateik, suprasti, kaip daryti, nepadarysi tūkstančių klaidų, kuriuos gali padaryti. Tarp kitko, rūbų valyklą aš turėjau Kaune. Turėjau vienas iš pirmų Kaune, mes padarėme, tai dar Kaune niekas neturėjo savo norėse, iš baldų parduotuvės kitoje priešingų pusė, kur rampa įvažiavimas, padarėm tokią kaip savitornos, reiškia, kaip tokia pusiau savitornos, dar tyrinėjom tą, tai reiškia, nusipirkom geras amerikietiškas didžiulės skalbimo mašinos, žmogus ateina ir jis skalbė pats. Nu, žinot, toks amerikietiškas stilius, matėt filmuose, ne, kad ateini skalbė, nu, ir Anglijoje yra, daug kur yra, bet Lietuvoje to nežinau, dabar yra. Tai man metų irgi buvo, galbūt irgi kaip, galbūt kaip Sašai, nežinau, man atrodo bloga nuotrauka. Tai irgi jaunas buvo ten 20, 22-3 gal metai, darėm, fainai, smagu. Buvo įdomi patirtis, o dabar prisiminiau, sakau, draugai, aš tiek daris visko, tai smagu, fainai, bet man paklaus kažkas, tai kiek iš tavo verslų gyvena dabar, ne, nu, kažkokie gyvena iki šiol, jūs naudojatės, beveik visi esate čia, žmonės naudojatės, viena sąskaita.lt, tai kur gaunate namus, tai va čia ir aš prisidėsiu prie projektų šito. Jūs naudojate senukais, aš dirbęs senai. Jūs, gal kažkas iš jūsų rūko, aš Filip Morisi dirbęs. Ką čia dar prisiminti? Nu, daug dalykų aš dabar net neprisimenu, nes aš esu, kas iš mokyklėčiai baigė mano kursus, žino, kad mes gauname motivaciją iš trijų šaltinių. Tai yra iš praeities, dabarties ir ateities. Tai aš esu ateitistas, todėl man... Tas, kas buvo, man iš esmės neegzistuoja. Kiek nebedaug aš padaryčiau, ta pati mano knyga, pavyzdžiui, ten ar dar kažkokias ten DVD ar kažkur, tai aš neskaitęs jos, kaip jinai išėjo spausdintinis variantas. Neskaitęs spausdintinį variantą. Kodėl? Nes tai praeitys. Man tai praeitys. Ir man, nu, čia, bet nereikia galvoti, kad jis ir tokie. Čia reikia suprasti apie save labai daug, kad suprasti, kas tu esi ir kur tu gali nueiti. Nepažįsti, jeigu savęs, nu, tai ką galėtų padaryti su kitais? Nieko. Labai svarbus dalykas. Taigi, todėl, Saša, pirmin daryk, ateik į versas ABC, komandą susisiekit, parašykit jam, įdėkit kokį nuorodą, ateik, mes ten padarėm ir gali dalimis mokėti ir išsimokėti, ir pirkti įvairius dalykai. Kitas, Justinas, sveikas, ką daryti, jei nori pradėti užsiimti veiklą, kažkokią, bet nežinai kokią. Net nežinau, į ką orientuotis, į prekes ar į paslaugas. Nes kiek sakėjai, pirmiausia, tai turi patikti. Visiškai teisingai, Justinai, kol neturi aiškiaus vizijos, nedaryk nieko. Aš dažnai sakau, kad geriau daryti kažką negu nieko, bet čia labai primityvu, reikia visada su paaiškinimu. Žinot, čia kaip tos religinės knygos, ar Biblija, ar Tora, ar Koranas, ja? Tai ten daug tezių, frazių, sutrų kažkokių, tai, bet juos be paaiškinimo sugriauti gali gyvenimą žmogaus. Todėl, Justinai, jaunas, jeigu esi, o šį laidą jaunimui, aš visus kreipsiu, kad jauni, tai ateikit kas nors, kas pensijoje, tai mums bus malonu, sakysiu, jaunoliai. Tai todėl, Justinai, nestrasok, atiduok tą energiją tam, kas tau veža, kad dar nori daryti, keliauk, linksminkis, važiuok, susipažink su merginom, taip toliau. Nesvarbu, sakai, ne, aš padarus, aš neatsiūlau, eik dabar prisigerti, bandyti narkotikų, taip toliau. Ne, tiesiog gyvenk, nepradėk daryti dėl to, kad norisi kažką daryti, eisiu bet ką. Tai įtrauks, tai įsiurbs, tai sukurs daug iliuzijų. Nes jeigu tu pataikysi kažkokią tai tau nenorimą veiklą, bet tave užmotyvuos ją daryti, tu sugriausi savo gyvenimą.
Ir žinot, mano nuomonė apie motivatorius visus tos, kurie motivuoja, ir jūs irgi galbūt buvote ir užsimotivavot, bet konkrečiai kažką ką išmokau, taip sėdėt, o ką daryti, neaišku. Kažką norisi, bet ką neaišku. Todėl puiku, kad yra energija, keisk vektorių. Vektorius tai yra toksai, kur tu žiūri. Ir tu tyri nieko. Tarkim, norisi kažką daryti, norisi daryti, noriu ten, vat, parašyk Sašai, sakyk, davai gal padarom, ką nors, nežinau, ten, rūbo valinės, ten, prekyba, aš čia netai pasakiau, galvoju, valyklą, bet čia prekyba. Mokinys turi parduotuvę batų, vadaris turi parduotuvę batų, Palango ir Plungiai, kaip tik savaitgalį mačiausi. Bet vėl, Sašai, negaliu suvest, gali pabandyti parašyti, gal kažką susibendrausit. Darius Gelumbauskas, man atrodo, jo pavardė. Taip, jeigu ką suras Facebook'e, jeigu nori, pabandyk, pabendrauk, nuostabus žmogus, mano mokinys taip pat, nuostabus žmogus, šeimos žmogus, verslo žmogus, gal kažką padarysit. O čia atsiprašau visų apie valinę kažkodėl man susivadino, nes čia ne valinė, o valykla. Tai va, rūbų valinės prekyba. Gerai, tai va, Justinai, grįžtam. Skirk savo tą energiją testavimui, bandymui. Tai yra, ieškok tai, kas tave užmotyvos. Ir užmotyvos daryti. Ne taip, kad kažką, o daryti, tarkim. Rūbų prekyba. Einu, panalizuoju, pasidomiu. Po 3 dienos nebenoriu. Neįdomu. Ok. Next. Vat pas mus yra dar viena programa, vienas tarakonas, kad tu turi neišeiti iš kelio dėl to kelio. Tu turi apsispręsti ir daryti. Nesimėtik. Bet kaip nesimėtit? Jeigu tu ieškai, jeigu tu esi jaunas žmogus ir tu ieškai, tai kaip tau žinoti, ko tu nori, jeigu tu neragavai, nebandėjai, taigi čia yra absurdas, kaip dabar, tai gerai, mes galim pažiūrėti kažkokius ten didelius žmonės, tą patį vat, Facebook'o įkūrėją, beje, dabar Facebook'e jau 2 milijardai vartotojų, tai taip, fainai, kai jisai 19 metų atrado, pradėjo ten daryti ir va 27 metų tapo milijardieriu, bet jeigu aš netoksai, ką man daryti? Man patikėti kažkom savo artimaisiais, kuris sakys, turi paimti ir eiti iki galo. Nu, man nesinori. Todėl nesiliaukite niekada ieškoti bandyti. Nesiliaukite, eikite, darykite. todėl, kad nieks nežino, kur jūs slypi jūsų laimė, kur jūs galėsite save realizuoti. Bet dabar klausimas iškart iškyla, o kada sustoti. Jūs, jeigu jau pradedat veiklą, jūs turinas netoj pozicijų, jam iš vis reikia kažko užsinori daryti, suras, ką daryti jis nori. Kažką. Jis turi bandyti, kažką nori. Vieną dieną nori. Ryte atsikeli, nori. Trečią dieną ryte atsikeli, nori. Savaitę atsikeli, ryte, nori. Puiku. Puiku, tai jau ryte, vat aš noriu ateiti. Aš atsikeliu ir noriu vat, jums atsakinėti. Noriu rašyti, noriu vesti, noriu mokinti. Ir jau 5 metus ar ten daugiau. Tai reiškia, tai yra mano. Todėl, Justinai, tiesiog daryk tai. Toliau, kaip nuspręsti, kad man aš nemetu kelio dėl to kelio? Jeigu jūs jau pradėjot veiklą, kai mane dažnai klausia arba pasako žmonės, kad o, Evgenijau, aš toks pat kaip tu, aš dariau daugybę veiklų ir vat aš turbūt toks pat kaip tu. Sakau, klausimas vienas. Ar tu visose tose veiklose pasiekiai rezultatų? Tai yra, tu buvai sėkmingas, tai yra tu metėjas ne dėl to, kad jos bankratavo ar tave išmetė iš darbo, dėl to, kad tau nusibodo, tu nejauti, kad tu augi, tu suradai kažkokią tai naują. Bet tau ten sekėsi. Ir dažnai žmonės sako, ne, man atleido, man nepavyko, aš bankratavau. Tai yra didžiulis skirtumas. Jūs, jeigu norite aukti, jūs turite perėti per tai sėkmingai. Tai yra, jūs padarėt, išsukot kažką, sukūrėt. Ir paskui sako, tokiai, nu ten tarkim padariau, vat, kaip Saša parašė, jo. Padariau rūbo valinės parduotuvę Šiauliuose. Padariau, 2 metus dirbau, įsukau, yra kažkoks pelnas, paskui norėjau toliau, parduodu ją ir investuoju kažkokį kitą verslą. Tai yra puiku, bet jeigu padaro parduotuvę, nesiseka, skolose, bankrutuoja ir sako, aš žinau veiklą, tai viskas kitaip. Todėl čia jau yra tokia kaip asmeninė savijugda, kaip asmeninė tokia, nežinau kaip čia pasakyti, neskėzė, bet vidinė tokia, kad aš turiu būti padaryti, aš turiu, aš veikėjas, nu veikėja, moteris, nesvarbu, turiu padaryti, turiu įgyvendinti tai, ką aš suplanavau, o po to aš galiu tai paleisti, tai ne problema, galiu uždaryti ruabą, nes aš matau, kad tarkim viskas veikia, bet man jau tai neveža, jokių problemų. Matot, kaip subtilu viskas.
Todėl jaunimu, jau, čia jaunimu irgi atsakau, nes jaunimas meta, ne, nusibosta jam, nes neturi, kaip čia pasakyti, drausmės vidinės, va, vidinė drausmė. Jaunimas, audykite vidinę drausmę. Jos reikia. Ja labai padeda ugdyti, auginti, didinti, tai liečia irgi tėvelius, kurie turi vaikučius, sportas, kurį reikia atsakyti, reikia laimėti, reikia įveikti. Be abejo, mergaitėms šiek tiek švelniau tą drausmę, nereikia iš jų daryti vyrų, bet čia kitokia tema. Todėl svarbus labai dalykas šitas vat, suvokimas, kad tai yra turbūt vidinė drausmė, vidinė atsakomybė. Ir jeigu aš apsiemu, aš padavėdu iki galo, aš galiu mesti, aš nepasiduodu kitų įtakai, kad tu privalai, ką tu išsigalvoji, pradžiai ten padaryk tai, nes išgalvo keliauti, nemesk mokslų ir taip toliau. Aš 4 universitetus mečiau. 4. Aš 4 įstojau ir 4 mečiau. Mes man nemačiau prasmės. Papasakosiu galbūt tai kitą kartą. Gerai, Virginijau, turime kokių klausimų dar kažko? Yra jaunimas klausė apie verslą klausinėje. Uh-huh. Tenas yra vienas komentaras apie MLM, apie tinklinį marketingą. Bet aš nematau, kur tas komentaras yra. Nežinau, gal ištrinė, bet tu jį praleisi, nes ne, neištrinė. Yra tavo video keltas į YouTube'ą, kur tu kalbė apie tai, kad tiesiog tegul paieško ir ras. Tai jo, komanda, tai jūs įmeskite tiesiog nuorodą, arba duokit produktą, pas mus yra apie MLM, yra labai geras produktas. O, čia yra klausimų, yra gerai. Tuoj. Mes turim kokią dar 15 minučių, ne? O, kiek čia klausimų iš jūsų, fainai, smagu. Taip, apie tinklinį marketingą aš vėl iš pradžių praeisiu klausimas. Apie tinklinį marketingą... Įdėta nuoroda, todėl pasižiūrėkite. Taip, man irgi malonu jūs skaityti, ačiū. Ten klausimas yra iš jaunuolio, kuris vakar tau rašė, sakė šiandien. Mhm, atsakysiu, jo, gerai. Nu, iš eilės atsakysiu visus 15 spėsiu. Dalia klausia, labą dieną, noriu savo hobį paversti verslų. Planuoju gauti licenziją, kad galėčiau vesti liekninančio kvepavimo treniruotės, body flexas. Važinti pas klientus namus, taip toliau. Kokia jūsų nuomonė, ar rinkos sritį, kurie šiais laikais gali pasisekti? Draugai, yra du dalykai. Negali nepasisekti veikla, kurį jūs motyvuoja veik daryti, kurį jūs kaifuojat. Negali, tai yra viena pusė. Dvasinė. Energija gauna. Tai kaip gali nepavykti tai, kas jums patinka? Tai yra nerealu. Nu, tiesiog nerealu, tai yra kas gali pavykti, kas jums nepatinka? Nu, suprantat? O kita pusė yra materialiai. Materialiai tai apčiopiama. Tai yra, ar apie jūs žinos visą Lietuvą? Jeigu žinos apie jūs, kaip geriausia, ten tarp 3 geriausių trenerių, body flex, ir ten lėknės, ten kažkas, nežinau, moteris ar vyrai, ten kosminių greičių, jūs nespėsite pas visus klientus suvažinėti. Tai logiškai dabar. Kokį, ką reikia? Reikia technologijų pranešti apie save. Be abejo, reikia ir padaryti kokybiškai visą tai. Bet suprantat, paprasta. Todėl čia yra labai dalykai, kaip sako paprastai, turinys, tai ką duodat, ir marketingas, taip kaip apie save pranešat. Kas yra problema ir kodėl pas mus ne taip viskas paprasta šiame pasaulyje? Nes dažnai turinys būna prastas, o marketingas geras. Ir būna atvirkščiai, turinys geras, o marketingas prastas. Tai yra reklamos nėra, bet produktas labai puikus. Na, produktas, paslauga, ko skirtumas. Arba būna atvirkščiai, kas dažniausiai būna turbūt tokie 80%, nu tokia reklama, nu mes čia tau ir ta, kaip aš sakau, ten ir tokie, ir anokie, čia, nu, nerealiai ten, išgersi arbatą, nu mesi 10 kg, priauksi ten raumenų kilogramą, nu skraidysi, sparnai išdygs. Reklama. Pažiūri turinį, pažiūri produktą, pažiūri paslaugą. Nenori daugiau, niekada negrįžti. Kadangi žmonių yra miliardai, kur jiem pavyksta užsidirbti pinigų. Nežinau, ar pavyksta jiem būti laimingi ir kaip jie žiūri į veidrodį į save. Aš nežinau šito, kaip susitvarko žmonės su to, kai iškeša še, nežinau. Bet čia, kaip sakam, paliekam jiems. Todėl dalyje tai nėra problema. Tai labai geras daiktas, produktas, taigi čia fainai, fantastiška, žmonės nori, dabar iš esmės dauguma žmonių turi viršsvarį ir norėtų tikrai sulieknėti. Jeigu jūs keisite jų gyvenimus, pagerinsite jų sveikatą, būseną, fantastika.
Tiesiog jums reikės žinoti, kad ką padaryti, reikia įrašinėti YouTube'ą, reikia sukurti puslapius, reikia turėti savo grupės, reikia organizuoti treniruotis, reikia praeiti, tai žinokit, tokį tą kelią. Ar turi drąsos tam, ar galvojat, kad yra kažkokie metodai, kad vat, aš kažkaip niekur nesiviešinus, nedarus, neinvestavus, bet man staiga suras ir man mokės. Ne. Jums reikės visą tai praeiti. Ar turi tam drąsos, jėgų, žinių, jeigu taip, tai yra jūs jokių problemų. Aš bet kokį žmogų galiu nuvesti per metus, tikrai užsidirbti iš savo veiklos arba verslo, 1000 eurų Lietuvoje, tai čia nėra kas. Bet kokį žmogų. Bet kokį tingų, nesvarbu, gali nieko nemokėti. Iš vis nieko gali nemokėti. Bet kažką tik tai mokėti daryti žmogui. Nereikia ne internetinio raštingumo, ne ten kažko. Justinai, prašau, tikiuosi padėjo sakymas. O kaip motyvuoti dabartistus? Čia reikia testo. Virginijau, mes turėsime testą tą. Dabartys, ateitys, tai praeitys. Tai iš mokyklų. Nu, iš mokyklų yra. Tai vat, Diana, kaip motyvuoti dabartistus, tai yra iš mokyklos kursas. Jisai pas mus prasideda Liepos 3 dieną. Arba į verslo klasį, tai kaip komanda irgi motyvuoti. Nu jo, bet matai, Diana, jo, jeigu čia vat, man patarinėja komanda, kad arba galite versus ABC ateiti. Ten aš irgi pasakau, kaip motyvuoti komandą, bet aš irgi duodu taip pat testus, kas yra kas. Nu, įsivaizduokit, jūs motyvuoja dramblį skraidyti. Tai jis neskraido, jūs nusivėlėt, bet dramblysgi neblogas. Suprantat, tai čia yra, nu, aš tai primityviai kalbu kažkam, gal atrodo, bet iš tikrųjų taip yra. Draugai, taip yra. Ok, toliau. Kodėl negali žmogus skaityti save geresnių už kitus? Čia mes paliekam ezoteriniai pamokai. Natalia, jeigu nesunku, ketvirtadienį ateikit, užduokit šitą klausimą. Būčiau labai dėkingas iš tikrųjų, nes nenoriu painioti jaunimą, vat, su tokiai... Jaunimas tai yra nauja pradžia, irgi tai tas pats. Jo, yra laida kažkokia apie tinklinį marketingą. Apie jo, tinklinį marketingą turit. Jo. Manau gerai, tinklinis marketingas, bomba. Labai turiu daug mokinių, daug nuostabų žmonės. Na, aišku, kuo aukštesni, tuo geresni, žinot. Įdomiau man bent jau. Labas rytas iš Vokietijos, ačiū Sandra. Taip, va, Dovydas, ne, Navickas, jo, tas, va, jo, gerai. Dovydai, dajom iki tavęs, ne, kaip pažadėjau. Labas rytas, dar esu nebaigęs mokyklos ir esu labai pasimetęs, nes nežinau, ką toliau daryti. Žinau tik vieną, nenoriu sėdėti paprastam darbe nuo 8 iki 5, už minimalų atlyginimą. Noriu pradėti savo verslą, atrodo, nebijotum rizikuoti, bet atsiranda problema, kad neturiu ko rizikuoti ir nežinau, nuo ko pradėti, kaip startuoti, iš kur gauti pirmus pinigus. Okei. Dovydai, labai gerai. Pirmiausia, rašykis. Dovydai, rašykis, jeigu tu tikrai nori, rašykis. Pirmas dalykas, taip, kad aš atsakyvinėjau Justinui, tu turi surasti, ką tu nori daryti. Kas tave veža. Dėl ko tu galėtum dirbti nuo ryto iki vakaro iš šeštadienį sekmadienį. Dėl ko tu galėtum atiduoti visas jėgas. Dėl ko tu pasirengęs keistis. Dėl ko tu pasirengęs rizikuoti. Todėl, kad pinigai ne viskas. Daug vertingiau laikas. Prantat? Tai yra daug vertingiau. Nes pinigus tu užsidirbsi, išleisi, bankrutuosi, vėl užsidirbsi. Ne problema. Bet laiko tu nesusigražinsi. Todėl tavo motyvacija, tavo noras, tavo norą, tavo motyvacija, tavo žinias, tą, ką tu nori daryti, ką tu sugalvosi, mielai nupirks žmogus, kuris neturi laiko, bet turi pinigų. Aš kalbu esminį principą. Čia labai, labai galinga žinia visiems, visam jaunimui, visiems žmonėms. Iš tikrųjų taip. Ir jeigu tu ateitum su nerealia idėja, patikėk pas investuotojus, pas kažką dar, pas mane tą patį. Jeigu tu pagrįsti sugebėtum tą idėją, pagrįsti, o patikėk tam, kas turi pinigų, pagrįsti idėją labai sunku. Ir kiek neatrodytų jaunimui, kad wow, taigi šia tokia startolė sugalvojo, nerealiai. Jūs durniai nesuprantat, ką prarandat. Deja, tu neturi pinigų, tu turi tik idėją. Jeigu tu būtum tikras, kad tai yra tikrai, tu jau turėtum ir pinigų. Todėl tie žmonės, kurie viršui, kurie, pas kuriuos tu kreipėsi, jie kažką supranta apie pasaulį, kažką kito. Kad ta idėja galbūt nėra tokia, kaip sakyti, gyva, gyvybinga, kad jinai galėtų išgyventi šiam pasaulį. Todėl, Dovydai, supratinė, jo, ieškok tai, kas tave motyvuos daryti, ką tu gali veikti nemokamai, norėti iki vakar. Nereikia įjungti proto ir galvoti dabar skaičiuoti, tai ką, tai kas iš to, tai vat pas mane tokia idėja, bet ašgi pinigų neturiu, tai yra tarakonai, kurie to šnybžda norėtų iki vakaro, nes tu prisirinkai per gyvenimą jų visų.
Ir todėl sekantis žingsnis koks? Ieškoti, kaip tai padaryti su tom, ką tu turi. Tu gali išmokti sukurti puslapį, tu gali išmokti sukurti grupę, tu gali išmokti įrašinėti YouTube video, pasakoti apie savo idėją, ieškoti bendraminčių, ieškoti investorių, investuotojų, tai yra kas turi pinigus. Patikėk, pinigų daugiau negu idėjų. Tikrai. Todėl paprasti žingsniai. Toliau tu turi skelbti tą idėją, tu turi sakyti, kad ką aš noriu daryti, tu turi įrodinėti, aš kaip vadinu, įrodinėti Dievui, kad tu tikrai to vertas, įrodinėti. Nes daug žmonių sako tik tai, kad tai, ką jie daro, nuostabu ir gerai ir labai naudinga žmonėms, bet aš nematau jų kažkodėl tai, visur. Nematau. Jie susigalvoja visokių savo pasiteisinimų, kam reikia, tas mane suras, nu čia žinai man, čia ne kiekvienam ir taip toliau. Tai va šito nereikia daryti, čia labai pavojingas dalykas. Nes jisai atves į niekur. Todėl, Dovydai, pas tai paskutinis klausimas, iš kur gal pinigų? Tau ne pinigų reikia. Tau reikia įsiaiškinti su savimi, kągi tu nori daryti, nori kitų iki vakaro. O pinigai atėjai savaime, nes jeigu ne pinigai, dabar duosiu 8 milijonai ir ką tu su juo padarysi? Nieko ne. Tu negalėsi garantuoti, kad tu uždirbsi po metų dar pusę ar 100 tūkstančių iš milijonų. Negali garantuoti. Tai kam tau pinigai, jeigu tu nežinai, ką su jais daryti? Todėl pakeisk kryptį, vektorių, mąstymo savo, pakeisk. Aš irgi taip pat, aš patikėk, kad aš taip pat galvoju, jeigu jūs galvojate, kad jeigu aš noriu kažką padaryti, turiu aš visokių idėjų labai galingų, labai didelių, kurias po truputuką vystau, ten ne piniguose reikalas, tai yra išanalizuoti, patikrinti, išjausti, pabandyti, tai tam nereikia pinigų. O žmonės pradeda nuo paprastų dalykų tokių, kad tarkim, vat jeigu jie gautų, tada vat jie padarytų. Ir dažniausiai pasiteisinimas visiems verslininkam, jau jaunimas to užsikrečia, o tie verslininkai tokie, nu, ne, tik tas verslininkas taip nesakys. Tai yra svajoklis, mielas mano svajoklis, kuris sakys, kokias problemos, dėl ko jūs nepadarot verslo šiandien, nepradedat. Ir prasidėjo ten. Tai čia Lietuvoje verslo neįmanoma padaryti, tai nėra pinigų, kas duotų padaryčiau, norėčiau tapti atstovu ir kažką, tai kad sėti, kad tik produktas būtų pas mane, ir tokios vat, visus tokios, kad nekaip jos netves niekur. Ir toliau, kad aiškiai suvokiam mes, kad nieko nereikia dar daugiau, išskyrus tai, ką mes turim. Ir būna dažnai, kaip kas nors man pasako, aš bet prisimenu kažko, kalbėjau, aš labai norėjau vaidinti filme, sako, kine, aktorium, sakau, meloji, kaip meloji, tikrai sakau, tau metų kiek, 33. Kiek kartų nuėjai į aktorystės atranką ar kažkur, nei kartų. Kiek bandėjai vaidinti mokykloje, universitete, ant scenos, lipti į būrelį, šitį, ne karto. Sako, supratai? Sako, supratau. Suprantat? Taip pat ir būna verslininkui. Ir aš net video įrašiau, yra, man atrodo, ne, kad, ai, čia interviu daviau, paskaitykite, kad verslų nereikia ramentų. Verslų nereikia paramos ir fondų. Tai tada ne verslas, tai tada valkata, kuris stovi ir prašo pinigų. Ir todėl man visada kelia joką, kai tie gūrų mokytojai eina ir su aukos dėžutė. Nu tai duokit, kiek negali, nu kaip valkata. Tu ką nežinai vertės, kurios tu duodi, aš žinau aiškiai, kad mano vertė verslo BC kainuoja 1000 eurų, tai yra per pigų. Bet yra Lietuvos rinka, aš jūs myliu dėl to per pigų, nes jūs tą, ką išmoksite, jūs 100 kartų padauginsit. Dabar, aišku, kaina pas mūsų 7,49, tai naudokitės, nes aš ten nemalu še, ten aš kalbu, ką konkrečiai daryti. Todėl, Dovydai, jo, mes jau baigsim 11 valandų. Bet, nu, įsijaučiu aš, nes tai man labai rūpi, kad jaunimui iš tikrųjų sektųsi, kad jisai suprastų, kad jis gali padaryti. Todėl ir tinkama aplinka, ir viskas kita reikia. Reikia būtinai. Turiu Dovydai pasistengti, suprast, ką aš noriu danešti. Okay? Manau, kad pagausi, čia esi, tai būk čia, vien pabūsi čia, jau, parsilauši. Taip. Tu pažiūrėsiu, jeigu kažkokio bus trumpas. Nu, viskas. Nu, žinau, man tai klausimų nėra, čia gal reikia refreshą daryti, manau, kad mes baigėm. Ačiū draugai, kad jūs čia buvote, ačiū, kad padedat man įgyvendinti savo misiją, skleisti tą žinią, padėti jums, cineškit klausimus, jo, uždėkite laikus, paspauskite, dalintis, jūs busų buvo virš 100, labai smagu, tęsim tą, be abejo, jūs nuspręsite, ar aš tęsiu tai, tikrai nedarau tai vien dėl savęs, dėl jūsų. Ačiū, smagu. Smagu, kad buvote. Pasimatysime rytoj, nesakysiu dėl ko. Gerai, viskas, baigiam. Ačiū visiems ir iki.